tęsiame mūsų garažų temą ir lankom projektus, kurie žiemą mėga garaže ir laukia pavasario. Tai nepamirškite, jeigu turite kažkokį įdomų projektą, parašykite mums Gazas Dugnas TV ir atvažiuosim jūs pakalbinti. Tai šiandien esu pas Andrių Čibirką, drifto pasaulyje geriau žinoma kaip Čipa. Ne? Taip, taip. Sveikas. Labas. Ir žiūrim, ką jisai žiemą nuveikė su savo chuliganke. Kas čia pas tave? S54 matau, ne? Taip, čia stovi vadinamas M-kės variklis iš E-M6 BMW. Buvęs kažkada standartinis M3 motoras, dabar šiek tiek patobulintas ir... Šiek tiek? Nu, šiek tiek. Ką reiškia šiek tiek? Kas perdaryta? Kad suktų ratus normaliai. Šiame motore mes esam pakeitę turbūt nemažai detalių, kurios padėtų mums atlaikyti didelį turbinos slėgį, kaip čia pasakyti, ar didelį galingumą. Nu, didelį galingumą. Tai pakeisti švaistikliai, tada stumokliai, po to visi varžtai sudėti ARP, kas dar... Tarpinė turbūt daugiasluoksnė. Tarpinė daugiasluoksnė, metalinė su oringais vadinamais. O daugiau tai... Kaip ir standartiškai likęs, tai pilnai galva standartinė, blokas standartinis, tiesiog išdidintas. Ir didelė turbina. Ir, nu, didelė turbina, jo, kuri naudojam didelę dėl to, kad ir programeris taip buvo tokį planą sudėliojęs, kad mums nekaistų dujos ir tas M3 variklis sugebėtų išlaikyti tą savo diapazoną, kad jisai važiuotų aukštai sukiais ir neužsikimštų dujos. Mhm. Jis tada labai kvėpuoja, nu toks važiuoja, gal kaip pasakyčiau, Hondos principu, kuo aukščiau, tuo geriau sukasi. Neseniai įsidėjai šitą variklį susirinkęs, dabar ką tu jam darai per žiemą ir kodėl? Šiaip įdėjomės jį prieš 2 metus. Praeitais metais, pavasarį, išvažiavus treniruotas, viskas atrodė gerai, o prieš varžybas, keičiant tepalus, pastebėjom, kad maišo tepalas su skysčiu aušinimu. O dėl ko tas dalykas tarpinė buvo prapūsta ar daugiau kažkas? Galvojom, kad tarpinė ir čia greit pavyks sutvarkyti, bet nukėlus galvą vadinamą cilindrų, tai pastebėjom, kad trūkus gilzė. 4 cilindro. Tai teko ką, keitai bloką? Keičiau bloką. Tai kiek arklių turėjai pernai? Pernai turėjom apie 800 į ratus. Tai čia netoli 900. Į motorą jo. O su kokia pavarų dėžė važiuojam? Pavarų dėžę naudojamės BMW, tai vadinama 3 litrio 39. Ir laiko to jinai? Jinai laiko saliginai gerai, nes keičiu kas 2 varžybas. Net bet keiti profilaktiškai, jo, ne? Jo, keičiu profilaktiškai, garsai jokie nepradeda sklist, tiesiog keičiam ir viskas, kad nereikėtų varžybų metu jos keitinėti. O kokį kompą naudoji? Kompą naudojam linką ir daugiau ten visi map sensoriai, viskas irgi yra linko. Keleivio vietoj nedažnai sėdi turbūt. Šitoj mašinoje esu sėdėjęs keleivio vietoj, kai duodu mechanikam pavažiuot, bet stengiuosi būti geriau išlipęs, nes viduj labai jau kažkaip nejaukiai jaučiu. Supratau, kiek metų turi šitą automobilį? Oi, metų tai daug, nežinau, reiktų paskaičiuoti galvo. Nuo 12 klasės galiu tie pasakyti. O dabar metų man 34, tai jau nemažai. Kas čia gaunasi, 16 metų? Jo, 16 metų. Tą patį kėbulą. Tą patį kėbulą ir 6 variklį, kiek žinau. Aiksa. Naudojam. Tas pats kėbulas nėra sudaužytas, būdas titatyvo stipriai. Nu, bet vis tiek, kelintus metų? 8-7. Nu, tai 8-7 metų mašina. Aš pats esu 8-6, mašina 7, tai va, kol kas bendraujam. Sutariu. O turbinas, šiaip šitų variklių patenkintas? Labai patenkintas dėl diapazono. Kitas dalykas dėl garso labai panašus į... Gal truputėlį Skyline'o paskyčiau tą GTR'o motoro, nes... Arba... Jo, nes labai gražiai dirba sūkiuose. Ne, kaip V8, dėl to V8 nedėjau, nes labai nemėgstu garsų. O su pakaba galinė perdarinės kažką ir likus C30? Galinė pakaba visiškai pakeista. Taip sudėliojom senais laikais, kad sudėt viską nuo 39, vadinamo pitako ir
pasiteisino. Kol kas važiuojam, jo, nes E30 nelaikydavo tiesiog. Kai jau pasiekėm 600 arklių, tiesiog būdavo arba pusešiai, arba reduktorius, arba dar kažkas. Mhm. Ir turim daugiau reguliavimo dabar galia. Paprasčiausiai suvedimas, viskas galima padaryti. Supratau, o kokie planai šį sezoną, kur važiuosiu su jo? Šį sezoną turbūt bandysiu dalyvauti Lietuvos čempionate, aišku, jeigu atsiras kažkokios pagalbos ar rėmėjų, gal truputėlį važiuosim aplink Baltiją, Baltijos čempionate ar vietoj kažkur į Lenkiją gal. Supratau, o mačiau perkelęs radiatorių tu į galą. Kadangi naudojam didelę turbiną, didelis interkuleris, kad priekyje visko nesukišti ir neapkrauti, tai perkelim į galą ir tiesiog truputėlį svorio persinešim atgal. Ai, teisingai, dar svorio pasiskirstumui padeda. Ir plus truputėlį padeda priekį, kai yra erdviau prieimai, visur geresnė aušinasi viskas ir taip toliau. Tai radiatoriaus visas aušinimas eina pro šitą bulvių tarką. Jo, bulvių tarka, čia lapų gaudiklį. Ir išeina pro dugną, ne? Jo, per dugną. Dugne irgi tokia nemaža skylė yra. O akmenų kažkokiu tai negauna nuo galo? Kol kas, kiek esu išlėkęs iš trasos ar kažko, nei karto TTT nepažeidžiau. Lyg viskas gerai. Vandens pompa elektrinė stovi papildoma dugne, kur turėtų būti pusė bako, nes bakas yra naudojamas mažesnis. Tai elektrinė... O baką savadarbį kažkokį tai naudoja? Bakas yra standartinis, tik tai, kaip liaudiškai sakant, atpjautas pusiau, palikta viena jo pusė dešinė, o kairiai pusė stovi visi atstojnikai, ir kuro siurbliai viskas stovi dugne, kad man nezystų viduje ir ten nebūtų neestetiškų vaizdų. Supratau, o kokį kūrą naudoja E85 turbūt? Taip, naudojame E85 dėl saugumo ir dėl, nežinau, pigumas, tai čia jau nepasakysiu, kad pigesnė. Nu, Lietuvoje, bet mums Lietuvoje turbūt sekasi, kad turim tokį kūrą. Taip, nes va, kiek važiuoja kas pas kaimynus, Baltarusius, ten jau sunkiau gauti ir taip toliau. Ai, kokia pakaba priekinė stovi, ar pat turbūt, aišku, ne? Jo, priekinė pakaba visa naudojama gero mano draugo iš Pauliaus, IRP firmos viskas sudėta. Paskutinė versija, ta vadinama V2, tai su pakaba kaip ir problemų neturi, nes turiu gerą teikėją, kaip ir. Prieš 2 metus naudojom, tiksliau, kokius 3 sezonus iš eilės naudojo elektrinį vairo suprintumą, o praeitą sezoną atgal įsidėjom hidraulinį. O kodėl taip sugalvojai? Originalų BMW, nes kolega Andrius Vasiliauskas važiuoja ir patarė pabandyti, nes jam žymiai geriau veikia jisai. Ir kadangi važiuojam jau vadinamoje Pro lygoj, tai nesimalant aikštelės jis puikiausiai veikia ir neperkaista tas standartinis vairo stiprintuvas. Nes... O elektrinis kaista? Elektrinis nekaista, bet jisai turi vangumą tame, kad kai užsideda dideli ratai, gal prie didelių apkrovų jis, sakyčiau, šiek tiek kartais suvėluoja. Mhm. Arba, nežinau, ar srovės kartais kažko sutrūksta, bet nėra toks komfortiškas. Plius ratai visai kitaip atsisukinės. O kiek sveria šitas BMW? Manau, dabar toksai pilnai, gal toną 100 neturėtų daugiau sverti. Nesi tu jį, kaip pasakyt, labai iš drakoninės dėl svorio. Ne, šiaip jisai, šitas BMW tai dar turi standartinį savo priekinį, jokį vamsdelinį, lanžeronai standartiniai. Kas pas jį sudėta, tai tik tai priekis. Plastikiniai sparnai, bamperiai. Bet ir čia išorinės dalis. Taip. Nes aš labai pastebėjau, kad daug naujų drifterių mėgsta nusiperka kėbulą ir nuo stakanų taip į priekį. Opa, gale lygiai taip pat. Opa, nupjausto, ar reikia mėgsta, to? Aš nežinau, aš tiesiog palikau, kad viskas atrodytų gan kultūringai ir skoningai dėl to. Teisingai pamiršau paklausti, koks arklių planas. Arklių planas šiemet, tai truputėlį pakeisim turbinos kreuklę, uždėsim 10% mažesnę. Gal pavyks išlošti dar ankstesnį tą vadinamą spūlą. Ir pabandysim susimažinti klaubūstą, nes su dabartinė turbina žemiau 0,7 negalim pūsti, nes jinai iš savęs su juo atidarytais visgeitais tiek. O tai prie kokios slėgio tu turėjai pernai tos 900 arklių? Nu 800 yra tos. 1,4 užtenka pūsti. Prie 2 barų galima sakau pasiekti 1000 arklių, bet nu, to nereikia. Mes esam tiek atsukę, pabandę stendų ir gatvėje nenaudojam, nes su 1-4 visom pavaromis su bet kokio padangom važiuoja be problemų. Nu, bet smagu pasipasakot, kai kažkas paklausė, kiek pas tai arklių, kad 1000, gražus skaičius. Svarbiausia, jo, kažkada buvo kažkam perlipti 1000 gal. Tai dabar, jeigu norėtų mūsų žiūrovai daugiau pasiekti, ką tu veiki autosportė ir su savo automobiliu, tai kur galima tą padaryti? Galima nesusirasti Facebook'e. Mano kaip drifterio puslapis yra Čipas Drift. Aš pats esu Andrius Šibirka.
Tai jeigu skirsit kažkiek dėmesio man, kaip šiandien skiria Delfi TV ir Izidorius komanda, tai būsiu labai patenkintas. Tai ačiū labai, kad pasidalinai šitų savo automobiliu. Dėkui, kad atvykot. Lauksiu pakvietimo, kai suksit ant stendo. Gerai, sužiūrėsim, kas būtinai, bus. Būtinai. Įdomu paklausyti, kaip tas 1000 arklių motoras skamba. O jūs nepamirškite, jeigu turit kažkokį įdomų projektą, mums apie jį parašyti ir mes atvažiuosim jūs aplankyti.